Sveiki, mėly Facebook'o televizijos žiūrovai ir visi šiuo metu esantys Facebook'e. Mes pasikalbėsime apie kino pavasario artėjančio festivalio naujoves ir aišku malonu žinoti, kad mūsų stebi viso pasaulio Facebook'o vartotojai. Tai turėtų būti apie, nežinau, kokie 3 milijardai žmonių. Tai yra tikrai didelė ir puikiai auditorija, bet mes to džiaugiamės ir didžiuojamės. Na, o apie kino pavasarį, natūralu, kalbėsime su kino pavasario atstovu, vykdančiuoju direktoriu Algirdu Ramaška. Algirdai, labas rytas. Labas rytas. Jau vyksta darbai ir jau seniai vyksta, ar ne? Laukite 22 festivalio. Jo, čia kaip Benediktui sako, pasibaigė Dakaras, prasideda Dakaras, tai pas mus pasibaigė pavasaris ir prasideda pavasaris. Tai jau mes ne tai, kad tipusėje, mes jau finišo tiesioj pasiruošime ir jau pasiruošę pristatyti naujoves, pristatyti tai, kas laukia žiūrovų jau už kelių mėnesių. Dirbate, žodžiu, ir per kūčias, kalėdas, naujusius metus nieko. Šventės neegzistavo, vis vien kino pavasaris ruošiasi kitai didesniai šventei. Nu, tikrai beveik taip. Beveik. Gal ne visiškai taip, bet beveik taip. Noriu meluoti, nu, vis tiek 3 milijardai žiūri žmonių, tai kažkaip atsakomybė didelė. Taip, didžiulė atsakomybė. Su mumis taip pat yra iliustruotojas Karolis Strautniekas. Labas rytas. Labas rytas. Kaip gyvuojate? Ankstyvas rytas, Ankstyvas rytas. Karoli, jūs ir esate mūsų pagrindinė žvaigždė. Mes taip pat su Algirdu apie jūs pasikalbėsime. Jūs esate atsakingas, galima sakyti, už naują kino pavasario įvaizdį. Tai galbūt, Algirdai, ir papasakok šiek tiek plačiau apie Karolį, iliustruotoją. Karolį, kokia yra jūsų bendra veikla? Tai galiu papasakoti taip, kad mes buvom įpratę dirbti su kūrybinėm agentūrom, su kūrybingai žmonėm. Ir ilgą laiką prašydavom agentūrų, tikrai didelių, gerų, labai kūrybingų agentūrų, tai kaip Milkai, New ar Not Perfect, tikrai nuostabų žmonės, kurie mums kūrė anksčiau vizualus ir mes turim tikrai daugybę įvairių gražių sukurtų iki šiol darytų mūsų vizualų, ir kuriais labai didžiuojamės ir džiaugiamės, bet praėjusiais metais mes pagalvojom, kad norėtumėm, kad tą festivalio įvaizdį sukurtų ne didelė agentūra, o konkretus žmogus, menininkas, lietuvis, kuriuo mes patys labai žavimės ir kurie mus įkvėpė ir mūsų komanda visą įkvėpė. Ir norėjom, kad žmonės daugiau sužinotų ir apie tuos kūrėjus, nes jeigu iš tikrųjų išjungtumėm televizorių ir naujienas, kurios mums skalambina tik tai apie karą ir visokias baisybės, tai suprastumėm, pamatytumėm, pasidomėję išgirstumėm, kad šalia mūsų yra begalės kūrybingų žmonių. Mes, nors esam labai maža tauta, mes turim tiek daug ko didžiuotis ir tai ne tik yra sportininkai. Kaip būtų gaila, kad kultūra ir kurie yra nustumti paraštės pas mus kažkodėl, tai mes norim sugražinti ir tą neteisybę atstatyti. Todėl šiemet ir jau pradėjom praeitais metais, šiemet tą tęsime, kuo didesnį dėmesį skirti kuriejam, visom įmanomam prasmėm padėti ir prisidėti prie naujos kylančios kūrybiškumo bangos, kuri, pamatysit, per ateinančius kelis metus nušluos ir tikrai Lietuva suskambės taip, kaip dar nėra skambėjus visam pasauliu. Tai pradedant visais... Karoli, visos viltys į tave, jūs esat be abejo Nobelio premijos jau laureatas, pulitzeris ir be abejo... Tai yra iš tikrųjų, tai pradedant ir lietuvių kino kūrėjais. Dabar mes praeitais metais irgi pradėjom ir su muzikiniais klipais, kažkas atsitiko programa, kur pamatėm ir kokią muziką gali kurti lietuviai, ir kokio lygio, ir kokios kokybės klipus gali kurti. Tai kalbant apie animatorius, va, Gediminas Šiaulys, kuris praeitais metais mums sukūrė absoliučiai nuostabų ir visa Petpanko komanda sukūrė absoliučiai nuostabų įvaizdį ir pražįstančią kino pavasario, kino salės kėdę, tiesiog įkvėpė ir tas emocijų užtaisas, emocijų pavasaris, jis tikrai buvo jaučiamas ir aš net nejuokaudamas sakau, kad tai, koks bus įvaizdis, tai, koks bus šūkis, tai užkoduoja žinutę tiek komandai, tiek visiems žiūrovam, tiek visai aplinkai, koks tai bus festivalis ir ko iš jo galima tikėtis. Mhm. Tai šiemet, pamatysit, festivalis bus
nerealus. Bet mes jau galime išduoti ir atskleisti, koks bus naujojo 22 festivalio šūkis. Taip, bet arba dar neišduokim. Nes aš prisiminiau, kad klausimas tai buvo apie Karolį, o aš nukrypau apie būsimus Lietuvos šlovingosios laikus. Laikus. Tai mes turim tokį kolegą, Karolį Višniauską, kuris dirba pas mus festivalyje ir taip pat jisai turi savo autorinę laidą Man 20 keli. Absoliučiai rekomenduotina ir netgi privaloma mokyklose turėtų būti ši laida paklausyti, kad suvoktum ir matytumėm ir suprastumėm, kokie kūrybingi žmonės, jauni žmonės pas mus yra. Ir vienoje laidoje mes klausydami ofise su kolegomis išgirdom pokalbį su Karoliu, kurį mano kolegės tai jau labai žinojo ir alpo nuo jo darbų. O aš buvau tas neišprūselis, žiūrintis tiesiog naujienas per televiziją apie karą. Ir nežinojau, kad toksai kūrėjas egzistuoja. Ir aš tiesiog buvau sužavėtas. Ir mes vienbalsiai, sėdėdami ofise, pasakėm, šitas žmogus, šitas kūrėjas, tiesiog turi mum, mes turim su juo dirbti, jisai turi mums sukurti įvaizdį ir vizualą. Ir nebuvo jokių alternatyvų, kas kitas tai galėtų būti. Tai tiesiog reikėjo mums susitarti ir pasirodo, kad jis yra ir ne tik kad profesionalas ir neįlinis talentas, bet yra nuostabus, geras žmogus ir be to dar yra Kino pavasario didelis gerbėjas, kuris lankosi mūsų filmuose ir myli tą festivalį. Tai va, tai taip ir užsimėsgė mūsų draugystė. Taip, tai Karoli, dabar tau suktas klausimas, kiek vidutiniškai per Kino pavasario festivalį, kuri nors prieitų už prieitą ir taip toliau, pažiūri filmų. Nes nuo to priklauso tavo tolimesnė karjera, tai galvo, ką atsakysi. Stengiuosi iš tikrųjų eiti dažnai, bet ne visą laiką tai gaunasi, bet manau, kad kokius 10 filmų ar panašiai, kartais būna daugiau, kartais mažiau, tikrai pasižiūriu. Ja. Gerai, 10 filmų ir tada kaip Kino pavasario komanda vertina tokį žiūrovą, kuris per festivalį pažiūri, pavyzdžiui, 10 filmų. Kaip jūs vis tiek sudarinėjate? Kas yra geras žiūrovas, kas vidutinis? Tai 10 filmų aš manau, kad jau yra toks prisiekęs žiūrovas, nes nu, čia reikia dedikuoti savo laiką, turėti keletą laisvų dienų, nes nu, maža ką į darbą reikia, ar dar kažkokiu tai, ar su mama susitikti, ar su draugais, bet 10 filmų tai jau yra pažengęs žiūrovas, besidomintis. Ir tarp kitko mes su Karoliu labai šnekėjomės ir davėm pažiūrėti keletą filmų, kuriuos nespėjo pamatyti. Ir supratom, kad mūsų labai sutampa kino skoniai. Jo, ir Algirdas iš tikrųjų kreipėsi į mane tik tai dėl to, kad aš kalbėdama su Karoliu paminėjau, kad aš bėgioju. Ir jis iš karto man parašė e-mailą ir atsiuntė pakvietimą į filmą Už laisvę bėgti. Tai va, čia toks buvo pirmas kontaktas su manimi. Čia buvo toks gudrus prieimas. Negalima iš karto prieiti ir sakyti, kad jau mes norim, reikia gražiai susibendrauti, susidraugauti. Tai turi išduoti, kad tie buvo toks taktinis sprendimas, nes norėjau jį gyvai pamatyti ir sutikti ir dėl to pakviečiau renginį, kad galėčiau gyvai jau jį imti ir stverti ir tada jau šnekėti, kad Karli mums tavęs reikia. Gerai, viskas susiredagavote ir faktas yra toks, kad bendradarbiavote. Karli, tu esi dirbęs ir tavo darbus yra matę tokių žurnalų kaip Forbes arba JQ skaitytojai, ar ne? Taip pat New York Times, taip pat tu esi bendradarbiavęs su tokiais žinomais vardais kaip Audi, Facebook. O štai Kino pavasaris, tokia, nežinau, nauja platforma, kokias erdves galbūt tavo kūrybai skleisti suteikė Kino pavasaris ir kaip tu prisidėjai šiais metais prie būsimo 22 festivalio? Na, aš buvau labai interesuot, ta prasme, aš laukiu tokias galimybės, na, piešti tokiam festivaliui, sukurti tą vizualą ir čia, jo, kartu didelis džiaugsmas ir labai didelė atsakomybė, nes, na, kurdamas darbus tiem kitiem vardam, tiem tarptautiniam klientam, na, tiesą pasakius, aš nematau žiūrovų kontakto su tais mano darbais, kaip jie reaguoja, ar jiem patinka, ar, na, ta prasme, kaip, kokia ta reakcija yra, o šiemet su Kino pavasario vizualu aš matysiu, na, tokią tiesioginę reakciją ir jo, ir tai man asmeniškai yra labai svarbus festivalis, tai, na, įdomu, kaip viskas vyks ir kokios tos bus reakcijos ir panašiai. Tai
Koks buvo klausimas? kažkoks. Ne, kokias erdves tavo darbams kleisti suteikė Kino pavasaris. Ir dabar, kai tu atsakai, jau daugiau mažiau šitą klausimą, aš noriu tavęs paklausti, tau įdomu tos realios, tikrosios reakcijos, nežinau, na, aišku, žmogus, kuris žino, kad tai yra tavo darbas, važiuoju, tau gali kažką pasakyti, o žmonės einantis pro šalį, pamatysintis tavo plakatą, tu, nežinau, stebėsi slapta, tu žmonės žiūrėsi, kaip jie reaguoja, piktinasi. Kažkiek tai jo, ir manau, kad lietuviai labai mėgsta pareikšti savo nuomonę ir dažniausiai išmano dalykus apie viską. Taip, tai, na mes tokie, jo. Labai intelektualis. Tai man labai įdomu tos nuomonės iš tikrųjų ir man labai įdomu, kaip perskaitomas bus tas plakatas, nes jis neturi tokios vienos žinutės, jis gali būti įvairiai interpretuojamas. Viena vertus jis toks pozityvus, lengvas, ryškus, atnešantis kažką naujo, kita vertus jisai atspindi irgi kažkokias na, įvairias emocijas iš tikrųjų. Gal jis truputį ir dramatiškas ir nėra tiesiog tik malonus, lengvas kino festivalio plakatas. Aš manau, kad jis yra dar tuo pačiu labai unikalus tuom, kad kai jį matai, labai priklauso nuo tavo nuotaikos, kaip tu jį pamatysi. Nes jeigu tau nuotaika bus pakili ir gera, jisai bus labai pozityvus. Jeigu tu toks labiau būsi susimastęs, nugrimzęs kažkur, tai jisai gali pasirodyti labai dramatiškas ir gal netgi ir tamsus. Bet tokie ir festivalio filmai. Mes iš vienos pusės mes turim tą pakilę festivalinę nuotaiką ir visą tą gėrį skleidžiam, bet tuo pačiu filmai dažnai verčia susimastyti, dėl ko taip ir myli ir gerbia tuos filmus ir žmonės nori matyti, nes jie edukuoja, jie verčia tave galvoti, jie verčia tave kritiškai galvoti, kad nebūtum tik tai pilka masė, kuria tave tampa už virvučių. Gerai, tai nebūkime ta pilkamasė, kuri esame tampama už virvučių, bet mes, kadangi transliuojame Facebook'o televiziją, šis pokalbis vyksta, jūs galite matyti Facebook'e, tai Facebook'e nepaslaptis yra labai lengva uždavinėti klausimus. Galbūt jūs taip pat turite klausimų apie šią kino pavasario iliustraciją ir naują plakatą ir naują visą įvaizdį. Greičios ištrukos jau galėjote matyti šių darbų, arba turite klausimų Algirdui apie gal dar ne, arba Algirdui apie būsimą festivalį. Gerai, tai kokios buvo pirminės idėjos? Ar jūs, kas gimė pirmiau? Ar, sakykime, visas tas įvaizdis ir piešinys, ar šūkis ir tokia tarsi kryptis? Aš manau, kad visa tai išsikristalizavo kažkaip labai palaipsniui ir labai natūraliai. Mes susitikinėjom kokius keletą mėnesių ir Algirdas ir kita komandos dalis man bandė atskleisti tą virtuvę ir nupasakoti, kokie yra tie šių metų tikslai. Ir buvo daug kalbų apie atostogas kine ir įvairius kitokius aspektus ir tuos išprotėjusius kino vartotojus, turinčius didelę priklausomybę kinui. Ir panašiai, bet lygiai taip pat ir minėjo, kad šiemet festivalis bus apie, nes atveš daug naujų vardų, naujų režisierių ir naujų talentų. Ir finale kažkaip taip ir gavosi, kad parodžius ten 4 ar 5 idėjas, vienbalsiai visi tiek aš, tiek komanda nusprendėm pasirinkti šitą vizualą, kuris buvo apie naujus talentus ir tuos naujus gūsius, naujus kažkokius vėjus, kuriuos atneša tie nauji režisieriai. Ir tas vizualas turbūt irgi dėl to šiek tiek, toks gal net negatyvokas ar alternatyvus visai, nes, tie režisieriai irgi, jie yra nauji ir jų idėjos gal kartais kampuotesnės, griežtesnės ir, jie nebijo turbūt niuriau parodyti dalykus, nebando įpakuoti į gražesnį įpakavimą kažkokį ir panašiai. Tai jo, tokios mintys turbūt apie tą vizualą. Tai festivalio šūkis bus nauji vėjai, galim tą jau pasakyti, ne? Ir nauji vėjai, tai mum nauji gūsiai simbolizuoja tai, ką mes darom jau daugelį metų. Ir paskutiniais metais ypatingai tam skiriam didelį dėmesį. Ir nors ir atrodo, kad festivalyje rodomi tik tai garsių režisierių filmai, garsūs aktoriai panašiai. Iš tiesų tiesa yra ta, kad pas mus festivalį rodoma nuo 50 iki 70% būna debiutuojančių režisierių filmų. Tai tuo mes esam unikalūs tarptautiniai arenai. Mes esam tie, kurie atranda naujus vardus, naujus talentus. Ir tai, kad žiūrovai mėgsta ir ateina, ir tiki ir ateina žiūrėti, tai mums yra labai didelis įvertinimas, lygiai taip pat ir visiem tiem naujiem kuriem, kurie labai nori pristatyti savo darbus Vilniuje arba kitose Lietuvos miestuose.
tuo pačiu mes, kaip ir minėjau, pradėjom labai daug dirbti ir dėmesio skirti, skatinti lietuvių kino kūrėjus, tiek su darbo, ką mes darom su kino industrijos renginiu ir šiemet turėsim tikrai labai didelių ir pasiekimų, kuriais norėsim pasigirti ir kas vyks festivalį, bet tai pristatysim jau po porą savaičių. Bet tuo pačiu norėjom parodyti, kad mes iš tikrųjų, net ir lietuvių premjerų, lietuviškų filmų premjerų bus šiemet 16. Tai jau yra labai didelis skaičius. Mes pristatom naujus režisierių klipus, mes muzikinius klipus. Taip pat mes pristatom ir vat, lygiai taip pat ir net ir iliustruojant festivalį, kuriant jo vizualą, mes norim pakviesti jaunus talentus. Tai visokeriopai kaip mes stengiamės inspiruoti tą naują bangą. Ir netgi tarptautinė arenoje mes ir esam dabar tuom patrauklus mūsų regionas, kad senoja Europa dabar kažkaip tai išgyvena idėjų badą ir jie ieško tiek scenarijų, tiek įvairių naujų sprendimų, jie ieško būtent šitoje Europos dalyje ir mes norim būti ta platforma, kuri, tas tramplinas, kuris ir padės naujam talentam išeiti į platesnius vandenius. Tai ir tai yra, tarkim, iliustruojant labai pačiais gražiausiais pavyzdžiais, tarkim, bendradarbiavimo formomis, ką mes ir padarėm šiandien. Tai, Karoli, dar jau grįžtam prie tavęs, kai yra tas šūkis nauji vėjai, su kuo pirmiausia tau siejasi nauji vėjai? Na, daug kas greičiausiai gali tilpti šio frazės, šiuo šūkiu. Na, man asmeniškai tai nauji vėjai atneša naujus impulsus, naujas idėjas, naujus kažkokius stimulus ir, na, pribuvęs tose naujose vėjose, perpūstas visas, tu išeini, nežinau, kažkaip suvirškini tai, ką atneša tau nuivėjai ir tu turi kažkokias kitas idėjas. Na, tie nuivėjai atneša naujas idėjas, tai turbūt apie tų idėjų naujų gimimą, taip įsivaizduoju gal. Man asmeniškai. Tvarkoje, ar jūs nemanote, kad dabar būtų visai puikus metas ir pristatyti tą mūsų piešinį ir visą iliustraciją, ar kokiu būdu pristatysim? Gal galim parodyti tą, aš to pačiu papasakosiu. Taip. Jo, papasakosiu tai, kad Karolis garsėja tuo dar, kad savo darbus, kur išleidžia limited edition labai puikios kokybės ir mes vieną turim padovanoti, ačiū Karoliui savo ofise. Jo darbą, tai išleidžia kolekcinius darbus, kuriuos galima įsigyti ir jie tiesiog būna išgraipstomi labai greitai. Ir jie yra kolekciniai darbai, tai šitas festivalio vizualas, jis irgi taip pat bus jį galima įsigyti ir kaip kolekcinį darbą. Tai va, gal Karlis dabar ir parodys, kaip tai atrodo ir parodysim, kas tai yra per, koks vis tik yra tas vizualas festivalio šiemet. Taip, susijęs su naujais vėjais, 22-ojo būsimo kino pavasario festivalio įvaizdis pasiruošė. Jūs pasiruošė Facebook'o lankytojai. Pabam, gražioji dama keliaujanti į priekį, ar atgalios į priekį. Čia kaip padarysi, jeigu paversi šonu, tai jinai kris žemyn. Ir manau, kad šis vizualas, jisai tiesiog reikalauja atidesnio panagrinimio, pamatymą, tai netrukus mes įdėsim savo Facebook'o profilyje patį ir vizualą, kad galėtų visi norintys apžiūrėti detaliai pasivartyti, susigyventi su juo, bet mes esam be galo laimingi ir labai labai džiaugiamės ir matyt, kad tai viršėjo netgi mūsų lūkesčius šis vizualas. O jeigu kalbant apie šį plakatą, taip, tai yra pirmasis iš tos leidybos, ar ne, bet tų plakatų bus ir daugiau, bet jų bus labai labai ribotas kiekis, tai bus šimtas vienetų, kuriuos kolekciniai vienetai, kuriuos Karolis pasirašo ir gal net gali parodyti, kaip tai daro su pieštuku ir ranka. Ir ranka. Dar. Ir jūs plakatus bus galima įsigyti. Taip, jos galima bus įsigyti, jos bus galima įsigyti. Šiemet kaip tik startuos ir mūsų elektroninė parduotuvė Kino Pavasaris, shop.kinopavasaris.lt. Ir bus galima tą
tą vizualą įsigyti taip pat kaip ir su kita atributika. Mm. Tai reikės pasižiūrėti shop.kinopavasaris.lt. Tai gali pasirašinėti. Jo, galima. Taip, galit pasirašinėti, bet aš turiu dar vieną klausimą, na, greičiausiai ne vieną, bet ar kas dar seka drauge su šiuo įvaizdžiu, su šiuo plakatu, ar bus, nežinau, klipai, dinaminė versija ir visa kita, kas toliau? Karolis turi minčių ir net šiandien diskutavom apie galimą muziką, kuri tiesiog atsirado mintis, atėjo, čia manau, kad kelių, gal net vakar dienos mintis, ir klipas tai bus animacija, gal Karolis daugiau galėtų papasakoti kokios? Dar nenorėčiau iš tikrųjų atskleisti animacijos idėjos, bet, na, jo, tai ta pati mergina irgi vaidins tame filmuke ir tiek, jo, nenoriu atskleisti kol kas dar. Ir kada galėsime išvysti, artėjant? 25 dieną. Manau, kad sausio pabaigoje jau pristatysim. Žodžiu, po truputėlį, artėjant festivalio, vis daugiau ir daugiau užuomenų apie tai, koks galbūt bus jau visiškai pilnas įvaizdis ir kas bus festivalį. Dar kartą apie patį festivalį, jisai kaip ir visada kovo 23, balandžio 6 dienomis. Šiemet bus įdomu tai, kad mes stengsimės parodyti dar didesnį dėmesį savo žiūrovams ir šiemet atidarimo šventinę ceremoniją Filharmoniją padarysim dieną anksčiau, trečiadienį, tam, kad ketvirtadienį, kuomet mes pristatome atidarimo filmą, galėtų visa komanda būti kartu su žiūrovais salėje, galėtų su jais bendrauti, galėtų pristatyti, sukurti šventinę atmosferą ir pačiam kino teatre žiūrovam, o ne tiesiog, kuomet mes būnam Filharmonijoje, žiūrovai žiūri filmą ir mes kažkaip atskirai, tai šiemet norim tą išspręsti ir norim būti kartu, norim kurti tą šventinę atmosferą, kada jau sulauks tos festivalio pradžios, kad būtumėm kartu ir galėtumėm diskutuoti ir kalbėti ir vertinti ir, nežinau, vertinti filmus ir atidarimo filmus. Dabar čia komandoje vyksta labai didelės diskusijos dėl atidarimo filmo, koks jis, kuris jis turėtų būti. Ir kol kas niekaip neprieinam vieningos išvados ir vyksta labai intensyvus pokalbiai. Tai vat bus įdomu, kai žiūrovai galės 23 dieną kovo įvertinti ir pasakyti savo nuomonę, ar mes teisingai pasirinkom ar ne. Puiku, tai ačiū Jums, gerbiamieji. Kol kas tokios naujienos iš Kino Pavasario. Tų naujienų, žinoma, artėjant 22-ajam festivaliui bus ir daugiau. Ir kaip jau Jūs minėjote, tai tos naujienos vis pasipildys ir jų bus daugiau, kars nuo karto, artėjant iki pat festivalio. O dabar, Karoli, ačiū tau už naują įvaizdį, už šią įdomią damą, už tos naujus vėjus. Ir linkime, kad tie vėjai iš tikrųjų būtų nauji, įkvėpintys. To panašu, kad reikia. Ir ačiū tau, Richardai, kad tu irgi toks mūsų naujas vėjas ir su mūsų žiūrovais bendrausi labai dažnai, kad tu irgi praktiškai prisijungi prie mūsų komandos gyvent su mumis kartu, taip kad, nu, ačiū ir tau labai, ir maestro, ir man atrodo, kad bus labai linksmas festivalis su tavim. Taip va, ir jūs galime 3 milijardai žiūrovų vaikščiai į Kino Pavasarį. Ačiū jums visiems, geros dienos, šiandien yra antradienis. Ja. Taip, šiandien yra antradienis. Jeigu dar nežinojot, kuri šiandien yra diena, tai šiandien yra, na, panašu, kad antradienis. Ar tai kažką keičia, ar nekeičia, galbūt jeigu jums šiandien reikėjo darbą ir dar nesi darbe, tai jau gal kažką ir pakeitė. Tai gal jau jūs ir kurėjas. Ir jau nebeikite, jau jūs esate freelanceris. Ačiū jums, sėkmės. Iki.